Pasiėmęs tą nu, vat, pirmą lentą, kuri vat, jau nebenaudojama, vat, jai čia mėnesiukas. Iš tikrųjų viena lenta nauja laiko apie mėnesį. Jeigu pilnai važinėjai, tai per mėnesį jinai lūžta ir jinai kainuoja apie 60 eurų. Automatiškai jaunimas neturi tokių pinigų, kad tai darytų. Tai aš sugalvojau būdą pradėti rinkti lentas. Aš pradėjau rinkti tas lentas, turėjau naujų lentų ir su tom naujom lentom aš jas iškeisdavau tiesiog į senas su nuolaida. Reiškia, jam jau gaudavosi pigiau. Aš vis dar nelabai žinojau, ką aš darau iš tų lentų ir ką aš su jom darysiu, bet mane traukė ir aš mokinausi. Tai to pasekoje atsirado labai daug projektėlių, kuriuos norėjau pradėti, kuriuos pradėjau daryti ir užsikabinau. Ir per šitus 4 metus mes išsivystėm iki minimum 100 lentų perdirbtą per mėnesį ir sukūrėm visokių skirtingų produktų, kurie jau laikys tau nebe mėnesį, o metus 2, 5, 10. Čia jau priklausys nuo to, ką tu su juo veiks. Man turbūt ta idėja labiausiai ir patinka, kad iš šiukšlės, kuri yra nebenaudojama, padaryti kažką, kas bus naudojama ilgam. Ir čia tikrai ne dėl fashion'o ar ne dėl šiaip, kad vat, padariau kažkokį daiktą iš šiukšlės, o būtent sprendžiant problemą kainų atžvilgių naujų lentų ir sprendžiant problemą tai, kad mes jas tiesiog taip išmetam ir skeiterių pasaulyje yra labai, nu kaip, huliganizmas, ane, huliganai šiek tiek visi, jie sulaužo, išmeta ir numoja ranką. Tai aš šiokia tokia edukacija užsiemu, kur sakau, atnešk ją man, ir aš ją perdirbsiu į kitą daiktą, tu gausi nuolaidą ant naujos lentos. Taip jos irgi kaip ir awareness juos moko, kad jie būtų šiek tiek aware ir neišmestų tų dalykų.